Užaugau prie Panerio stadiono visą vaikystę. Kieme visi vaikai žaidė futbolą, taip ir gavosi, kad futbolas nugalėjo. Meilė didžiausiai buvo futbolo ir taip ir tęsiasi. Tie, kurie padaro žmona. Kokie? Nu tokie, kur padaro žmona. Ne, bet ką padaro, svarbu ne pačiam. Ne, mėgstu, tai tam reikalas, kad skaityk visas darbo dienas gaminosi pats, o žmona tik tai savaitgaliais. Tai vaikystė atėjusi treniruoti, tau negali pasirinkti, ką tu nori, ar polėjų, ar vartininkų. Manau, treneris geriausiai mato, kurie žaidėjai kur tinka, ten ir pastato, taip ir po to eini. Iš tikrųjų, paskutiniu metu apleidau ir filmus, ir knygas. Manau, kad gerai knygais kirčiau pirmenybę. Nes yra tikrai gerų knygų, bet rekomendacijos neduosiu. Ką baigsiu, ką ilsėsios, leisiu žmonai mane išlaikyti. Ką, iš tikrųjų dar taip nepamašiau. Aišku, yra visokių pamastymų, kad ar treneriu būtų, ar ten. Bus matyti. Bet norėčiau likti prie futbolo. Visas kiemas žaidė futbolą, gyvenau prie Panerio stadiono. Ten kiekvieną dieną žiūrėdavom treniruotės, komandos, rungtynės. Taip ir tęsiasi ir nesirinkau, paprasčiausiai gal futbolas mane pasirinko. Mes esam geri draugai, dėl to gal paklausė, taip aš nežinau, Roberto, čia reikėtų taip, kodėl aš tokį uždavė klausimą. Dabar nepaėmė Tado į rinktinę, tai manau, jaučiuosi lygiai vertis Tadui. Man atrodo, aš darželį sakiau, kad noriu būti gaisrininkas, kiek atsimenu, bet dabar jau tikrai nesakyčiau tokio dalyko. Kodėl gaisrininkas? Nežinau, nu taip imponavo kažkaip gaisrininkai, su to mašinom tokiom didelėm. Vaikystėj pradėjau treniruotis gal nuo 5 ar 6 metų jau lankiau futbolo treniruotis. Tai. O profesionalų kontraktą pasirašiau, matau, 17 metų. Pirmas buvo Genadijus Davidsonas. O lankyt pradėjau futbolo mokyklą į Vilnių. Jeigu iš komandinių sporto šakų, tai tas pats regbis. Ledo rytulys, bet gyvai stebėti ledo rytulį, nes taip per televizorių neįžiūriu aš ten. Taip pat, jeigu pačiam pažaist, tai patinka lauko tenisas. Tai Žalgiris, tai Lietuvos flagmanas buvo visą laiką, tai aš manau, kad čia kiekvieno buvo svajonė žaist Žalgirį. Ir kaip aš dar, sakau, pasikartosiu, dar buvęs iš pietų 4 tribūnai, tai ten tuo metu gal ir buvo didelė svajonė, būti Žalgirį ir dar jo kapitonu. Tas įsipildė. Iš tikrųjų ne, ir nenorėčiau būti, nes ten labai taip kartais pagalvoju, ja, kaip teisėjauja, tai iš tikrųjų kiekviena klaida ten jiem kainuoja labai brangiai, tai iš tikrųjų labai sunkus darbas ir atsakingas. Tai standartiškai, ką ir visi, buljonas, lengva sriubytė kažkokia, tai ir vištiena. Makaronas. Oi, su visais sutariau iš tikrųjų gerai. Ne. Matot, aš 5 metus kažkur buvau Vėtroje, tai keitėsi daug žaidėjų. Tai taip išvardin visus būtų taip nekorektiškai. Bet šiaip sutariau su visais. Nu, kas be ko, nu, kaip ir pradėjau pietų 4, taip ir manau, ateisiu, kur aš dingsiu.